labas vakaras. 18.30 iš LNK žinių studijos kviečiame svarbiausių dienos įvykių. Ačiū, kad mūsų žiūrite ir dirbame jums. Aš Olandas Vilkončius. Ir aš Asta Žukaitė. Žinių pradžioje trumpas anonsas. Po infekuotų uzbekų atvejo supergalia perduodama Verygai. O jei atvejų daugės, privalomas kaukių dėvėjimas neišvengiamas. Rusijos didžiosiuose miestuose protestuotojai kyla į kovą prieš jau caru vadinamą Putiną. Omonininkai puolė net vaikus. Mokslininkai skaičiuoja, kad padidintas alkoholio akcizas per metus išgelbėjo 150 girtuoklių, bet karantinas padarė savo. Daug žmonių griebėsi vartojimo kaip būdo nusiraminti. Vieši Skvernelio įžeidinėjimai iš Vilniaus persikėlė į Radviliškio rajoną. Ir dar ko gero, dar daugiau bus. O dėl Arkties gyventojų įžeidimo naikinamas legendinių ledų pavadinimas. Ir gyvačių dienos proga roplių laisvės akimirka Kaune. Visos smaugia savo auką ir gyvos aukos jos neryja. Valdžia sprendžia rimtis griežtų priemonių, kai Kaune registruotoje logistikos įmonėje infekcija nustatyta iš Uzbekistano atvykusiems darbuotojams. Bet sprendimai permainingi kaip oras. Ryte griežtų sprendimų žadėjęs premjeras Saulius Skvernelis po pietų griežtų sprendimų nepriėmė. Tik dar daugiau galių suteikė Aurelijui Verygai. Jam pavesta ir spręsti, ar bus privaloma iš trečiųjų šalių atvykstantiems žmonėms izoliuotis ir testuotis. Išsamiau apie tai Eglė Račkauskaitė. Kai koronavirusu užsikrėtė uzbekai nepasitenkino Lietuvą, dėmesį atkreipė valdžia. Premjeras Saulius Skvernelis pareiškė, kad netoleruos grasinimų, kai žiniasklaidai uzbekas pareiškė: išeisiu į miestą ir užkrėsiu kitus. Premjeras atsako kitų grasinimų: tokiems atims vizas ir deportuos. Numatyta atsakomybė mūsų įstatymuose ir už grasinimą arba už ketinimą padaryti nusikalstamą veiką, o platinimas lygos, žinant, kad tu esi susirgęs ir tą lygą platinti, tai užtraukia ir baudžiamą atsakomybę. Bet kol kas tai tik grasinimas, nes premjeras ir pats sako, nė viena viza dar nepanaikinta. Vežėjų asociacija uzbekų elgesio nesmerkia, sako, tai emocijos. Įvairių atvejų būtų ir tarptautiečių. Kai moteriškutės pabėgdavo iš ligoninės, iš Santariškių, kur ten, sakykime, įpuldavo policija ir sakydavo, kad aš čia nieko nenoriu. Ir nors Skvernelis ryte pareiškė, kad dėl uzbeko grasinimo policija pradėjo tyrimą, iš tiesų nepradėjo. Per pastarąją parą nebuvo gauta jokių nusiskundimų, skundų, pareiškimų nei iš personalo, nei iš pačių gyventojų. Todėl jokio tyrimo nėra šiuo metu pradėjus policija. Dar premjeras ryte žadėjo griežtus sprendimus dėl atvykstančių iš vadinamųjų trečiųjų šalių. Feisbuke rašė, kad visiems iš ten atvykstantiems bus privalomas COVID-19 testas ir 2 savaičių saviizoliacija. Vežėjai atsakė, kad tai šiam sektoriui pakenks. Tai iš vis būtų labai didelė tragedija šiuo metu, nes artimiausiu metu turės įsigalioti, visi girdėjote, mobilumo paketo reikalavimai. Kas 4 savaites vairuotoją reikės gražinti į registracijos šalį. Tau dar reiks prieš tai juos, atleiskite už tą žodį, marinuočia Lietuvoje, tai būtų tikrai neprotinga ir neteisinga. Po pietį vyko vyriausybės posėdis. Po jo premjeras toną pakeitė, nes teko atsižvelgti į tai, ką apie jo sumanimus mano didelės transporto kompanijos. Premjeras pranešė, kad jokių griežtų sprendimų nepriėmė, tik dar daugiau galių suteikė sveikatos apsaugos ministrui. Taigi dabar Veryga spręs, bus rimtesnių apribojimų ar ne. Lygiai taip pat ir vežėjų yra nerimas, tai nėra to sprendimo, kad testas ir 2 savaitės būtinos izoliacijos, tai vėlgi ministras tas sąlygas nustatys, jeigu reikalinga, testas tikrai privalomas, manau, turėtų būti. Veryga tvirtina, kad griežtinti reikalavimus atvykstantiems iš trečiųjų šalių siūlyta jau anksčiau. Bet Europos šalys tuomet nesusitarė, kokiais duomenimis remti, sprendžiant, ką įpareigoti izoliuotis, o ko ne. Tas pats Uzbekistanas nebuvo tarp pagal rodiklius, tarp šalių, kuriuose net ir izoliacija būtų privaloma. Bet žinom, kad mes tais duomenim tikrai ne visų šalių galim pasitikėti. Jeigu tokį sprendimą Veryga priims, Lietuvos mokesčių mokėtojai nieko neturės finansuoti. Nei testavimo, nei izoliavimo. Tai yra tų įmonių arba žmonių, kurie atvyks reikalas, jeigu jie nori atvykti į Lietuvą. Kol centrinė valdžia tai vedinėjo griežtesnės priemonės, tai nebeivedinėjo, Kaunas pradėjo tirti prekybos miestelio Urmas darbuotojus. Tuos, kurie su užsikrėtusiais uzbekais galėjo turėti kontaktą. Mes imame valiutos keityklas, maitinimo įstaigas, kur tikrai
galėjo būti lankomasi. Tai kol kas preliminariai kalbame apie 200 žmonių, kurie galėtų būti tyriami. Situacija nepakitusi nuo vakar dienos. Turime viso, kas sietina, mes kalbam turbūt apie transportą ir įmonę Hengelmann, transporto skyrių, kuriame registruota 19 COVID ligos atvejų. Uzbekus atsivežusi įmonė Hengelmann transporte situaciją komentuoja labai trumpai. Teigia, kad imasi visų priemonių. Vykdome jų pateiktas rekomendacijas ir laukiam tolimesnių rekomendacijų. O kokios yra tos visos priemonės? Nekomentuojame, neteikiame kiekvieną kartą iš... Čia toks, kaip sakyt, platesnių, mes nuo platesnių komentarų susilaikome. Valdžia sprendžia ir kada būtų grįžtama prie privalomų kaukių dėvėjimo uždarose patalpose, pavyzdžiui, prekybos centruose ar autobusuose. Valdžia kaukės uždės, kai bus 5 ligos atvejai 100 tūkstančių gyventojų. Dabar yra beveik 2 atvejai 100 tūkstančių. Eglė Račkauskaitė, Ieva Diraitė, Gediminas Uždavinys. Kiek alkoholikų gyvybių gali išgelbėti Lietuvoje įvesti alkoholio ribojimai? Mokslininkai suskaičiavo 150 per metus. Toksikologai džiaugiasi, kad į ligoninės patenkančių alkoholiu apsinuodijusių pacientų per keliurius metus sumažėjo. Tačiau yra ir kita medalio pusė. Padaugėjo metusių gerti, bet per karantiną vėl grįžusių prie taurelės. Kai kurie žmonės atkrito net po kelerių metų blaivybės. Alkoholikams padedančios organizacijos sako, kad per karantiną tokiems žmonėms negalėjo padėti, nes jų į bendruomenę tiesiog negalėjo įsileisti. Tema tęsia Ieva Motiejūnaitė. 15 metų. Prieš tiek laiko mūsų pašnekovė sau pripažino, kad turi problemų dėl alkoholio. Ji moteris vartoti pradėjo dar paauglystėje, bet pagalbos į priklausomų asmenų bendruomenę Aš esu, ji kreipėsi tik prieš 5 mėnesius. Gal tas toks svoris, per didelis naštos, kažkaip laikymas ant pečių, tiesiog man buvo per sunku. Ir pradėjau stebėti, kad viskas vėl verčiau aukštinkojom ir mano gyvenimas... Ieškoti pagalbos moteris svarstė dar pernai vasarą, bet nesikreipė, gąsdino pusmetis gydymo. Aš atmečiau tą galimybę, kad nu 6 mėnesiai. Tai va, tai praėjo kuris laikas, kol aš vis tik leidau susitart su savo protu, kad tie 6 mėnesiai nu plus integracija, tai lyginant su tuo, ką aš galiu turėti tie, tai nieko čia baisaus. Dabar moteris sveiksta, jaučiasi ramesnė ir tikisi, kad tamsiausias gyvenimo laikotarpis liko praeityje. Todėl priklausomybių turinčių žmonės ragina nebijoti ir kreiptis pagalbos. Visgi karantinas kai kurių alkoholizmus sergančių žmonių viltis pasveikti sudaužė į šipulius. Daug žmonių griebėsi vartojimo kaip būdo nusiraminti. Gyveno blaiviai metus, 2 ar net 5 ir daugiau. Ir tokio didelio nerimo, nežinios dėl ateities, net laikė blaivį ir grįžo prie vartojimo. Tai tikrai daugėjo tokių skambučių, kur labai liūdna ir jiems, ir jų artimiesiems, nes buvo patikėję, kad jau išspręsta. Patys žinom, kai kalbam apie priklausomybę, nėra sprendimo amžiams. Deja, dėl karantino bendruomenė priimti naujų nelaimėlių negalėjo, todėl šiems nuo priklausomybių teko gelbėtis kaip išmano. Nerima kelia ir antra COVID-19 banga. Ar paskelbus karantiną, alkoholikai vėl bus palikti be gydymo? Tad kaip visuomenė gelbėti nuo velnio lašų? Anot sveikatos apsaugos ministro, mokslininkai apskaičiavo, kad prieš kelerius metus Lietuvoje įvesti prekybos alkoholiu ribojimai ir reklamos draudimai jau davė vaisių. Sumažėjo sergamumas alkoholizmo sukeltomis ligomis. Ypatingai intensyvus mažėjimas buvo tuos pirmuosius 2 metus, kada buvo ir akcizas padidintas ir daug priemonių įgyvendinta, tai maždaug po litrą absoliutaus alkoholio saugusiam gyventi. Tai per metus mažėjo psichozių, mažėjo apsinuodijimų, mažėjo ir mirčių. Mokslininkai skaičiuoja, kad prieš 3 metus padidinti akcizai kasmet išgelbėja 150 alkoholikų gyvybių. Vien tik tais šitos priemonės įdiegimas per metus Lietuvoje išgelbėjo 150 gyvybių. Tai mokslininkai turi metodus, statistinius ir duomenis, kurie leidžia būtent šitaip įvertinti įvairių priemonių dėgimą. Toksikologai džiaugiasi, kad per kelerius metus į ligoninės pateko mažiau alkoholiu apsinuodijusių pacientų. Asmenų, kuriems reikalingas stacionarinis, tai yra ligoninėje esantis gydymas, tikrai yra sumažėję. Tiek dėl ūminės intoksikacijos alkoholiu, tai yra tuo metu pavartoto didelio alkoholio kiekio, tiek
tų pacientų, kuriems komplikuojasi alkoholio vartojimas, ten sunkiomis kažkokiomis lygomis. Užtat norinčių gydytis priklausomybę nuo alkoholio daugėja. Mes labai džiaugiamės, kad žmonių kreipiasi daugiau. Tai reiškia, kad gaudami informaciją, atsiradus tokiai diskusijai viešoje erdvėje, žmonės iš tikrųjų labiau pradeda pasitikėti specialistais. Ir pas mus 15% net išaugo ambulatorinio konsultavimo paslaugos pernai metais, tai vis daugiau žmonių kreipiasi į specialistus dėl gydymo. Visgi didžiausia problema išlieka šalies provincija. Čia nuo alkoholio priklausomi žmonės pagalbas kreipiasi rečiau nei didmiesčių gyventojai. Ieva Matėjūnaitė, Kęstutis Vaišvila, Vilnius. Premjeras Saulius Skvernelis ir toliau pliekiamas viešais užrašais. Šį kartą Radviliškio rajone. Vagimi premjerą vadinantis užrašas atspausdintas popierėje ir prisegtas skelbimų lentoje. Autoriai nufilmuoti, bet dar neatpažinti. Vietiniai stebisi tokia nepasitenkinimo premjerų išraiška ir neįsivaizduoja, kam jis galėjo užkliūti. Situaciją aiškinasi Asta Dudurytė. Baisogalos Imantų bendruomenės pirmininkas rodo stendą, kuriame po nakties atsirado premjera žeminantis užrašas Skvernelis vagis. Miestelėje dvi viešos skelbimų lentos, tad ir skelbimų būta dviejų. Stebėjimo kameros užfiksavo, kad skelbimus taip pat kabino dviese. Šia atvažiavo du dviračiais, vienas saugojo, o kitas kažką įsiemė, priejo prie stendo ir priklyjavo. Ir įsiskyrė, vienas nuvažiavo link miestelio, kitas link stoties. Vaizdo įraše matyti vyras ir moteris, tačiau jie dar nesulaikyti. Vaizdo medžiaga nėra labai geros kokybės, kadangi ten vaizdai yra užfiksuoti vėlų vakarą, tai įžiūrėti ir nustatyti asmenybę žmonių nėra taip paprasta. Policija pradėjo tyrimą dėl viešosios tvarkos pažeidimo. Vietiniai kelia savo versijas. Čia kažkaip tai... Matyt, gal artėja rinkimai, tai vat ir kvailioja. Da, ko gero, dar daugiau bus. Per pastarąjį mėnesį tokių premjerą žeminančių užrašų viešumoje pasirodė ne vienas. Ant 100 000 eurų kainavusios naujos premjero gatvės, ant pėsčiųjų tako naujoje Vilniuje, net ant Palangos tilto turėklo. Komentuodamas pirmuosius savo adresu nukreiptus užrašus, premjeras užsiminė apie galimą opozicijos darbą. Galėčiau pasakyti vienintelį dalyką, kad žmonės jie pasiduoda kai kurių politinių jėgų ir pareigūnų įtakai. Po užrašo vagies namas upės gatvėje premjeras kreipėsi į policiją dėl šmeišto. Į kitus jau nereagavo. Jeigu tai yra padaroma pažeidžiant įstatymus arba viešąją tvarką, nieko ant turto, tai turi būti atsakomybė. Psichologas Edvardas Šidlauskas svarsto, kad užrašų autorius nebūtinai sieja politinės pažiūros. Nepasitenkinimo išraiška viešais užrašais dar vienas patyčių pavyzdys, kuris užkrečia. Aš manyčiau, kad užkrečiama be abejo, nes tai priklauso nuo mūsų vėlgi tų pačių autoritetų, kaip jie tarpusavyje aiškinasi santykius, o mūsų autoritetai deja yra gana nebrandus tame ir visa visuomenė, kaip minėjau, mikro ir makro lygmenio yra tokia. Buvęs premjero patarėjas tokius užrašus vadina vandalizmu, už kurį turi būti baudžiama. Bet kuris žmogus, kuris išeina, nežinau, pro savo laiptinės duris ir pamato užrašą, nesvarbu, kas ten užrašyta ant sienos ar ant kelio, ar Skvernelis vagis, ar Landsbergis vagis, pirmiausia, turbūt galvoja ne apie politiką, o apie tai, kad yra vandalizmo aktas. Ir aš manau, kad tai tikrai pirma mintis ir aš labai abejoju, ar politiniai kovoj tokie metodai veikia. Kur tai galėtų veikti iš tikrųjų? Pirmiausia, taip, policija turėtų aiškintis štai tokius vandalus. Viešųjų ryšių specialistai sako, kad Skvernelis, norėdamas šioje situacijoje laimėti daugiau simpatijų, kaip tik turėtų vengti policijos įsikišimo. Jeigu jis iš viso nuleistų juokais arba tai padarytų kaip menkniekį, bet kaip menkniekį kokį, tai jam labiau padėtų. Todėl, kad jam simpatizuojantys žmonės pamatytų, kad jis save parodo kaip stiprų žmogų, kuriam tai yra, na, tiesiog kažkas suklydo, kažkam silpnybės akimirka, kažkas mestelėjo nepasitenkinimą. Dabar, kuomet jis iš karto pakelia tai į politinį lygį ir pradeda kaltinti oponentus, na, mes žinome, valstiečiai yra labai konkrečiai išsirinkę savo varžovą ir priešą, tai jau jis tą savo naudą, kurią gali atnešti va, toks pilietinis nepasitenkinimas, jau jis pats mažina. Dėl išgremžto užrašo naujoje į premjero namus vedančioje gatvėje vyksta ikiteisminis tyrimas. Dėl užrašo naujoje Vilniuje ir Baisogaloje aplinkybės aiškinasi policija. Pirmo atveju užrašo autorius žinomas, kitais įtariamieji nenustatyti. Asta Dudurytė, Artūras Konderauskas, Rolandas Šležas. Rusijai paskelbė